Patyrinėti Mato Evangelijos 18 skyrių. Pradžioje, prašau, perskaitykite jį visą savarankiškai. Ir taip, pradėkime nuo pirmos eilutės. Aną valandą prie Jėzaus prisertino mokiniai ir paklausė, kasgi didžiausias dangaus karalystėje? Kodėl mokiniams kilo toks klausimas, kas yra didžiausias? Kad būtų aiškiau, pažvelkime į Morkaus Evangelijos 9 skyrių 33 ir 34 eilutes. Čia parašyta. Jie atėjo į Kafernaumą. Namie Jėzus paklausė juos. Apie ką kalbėjotės kelyje? Jiegi tylėjo. Mat kelyje jie ginčijosi. Kuris iš jų didžiausias? Taigi dabar aišku, kad mokiniai, eidami keliu, kaip paprastai apie kažką kalbėjosi, šnekučiavosi, kol nie patys nepajuto, kad jų pokalbis peraugo į ginčą. Jie pradėjo ginčytis, kurisgi iš jų turi daugiausiai privalumų, kurisgi iš jų yra labiausiai vertas nusipelnęs tam, kad sėdėtų dangaus karalystėje Jėzui iš dešinės, o kuris tik iš kairės. O taip kaip kiekvienas iš jų turėjo, kuo pasididžiuoti, pasigirti, pasirodyti prieš kitą, tai jis ir pradėjo kažko girti, aukštinti save ir žeminti, pašiepti kitus, kol galų gale jie taip įsismarkavo, taip susirėjo, kad grįžo namo paniurę ir persipikė. Aišku, Jėzus iš karto pastebėjo šią mokinių nuotaiką, dėl ko ir paklausė. Apie kągi jūs ten kalbėjotės kelyje? O jie parašyta, tylėjo. Kodėl jie tylėjo? Todėl, kad kiekvienas pyko ant brolio ir niekaip nenorėjo sutikti su jo nuomone, su jo argumentais, kad jis atseit esą geresnis už jį. O pasakyti Jėzui garsiai, kad aš, o ne jis esu labiau nusipelnęs ir tinkamas kandidatas atsisėsti šalia tavęs, Jėzau, buvo lyg ir per daug jau prieš visus atvirą ir nekuklu. Štai kodėl jie visi parašyta ir tylėjo. Tačiau šis slogi tyla ilgai tęstis negalėjo. Visi jautė, kad kažką reiktų atsakyti Jėzui. Todėl kažkuris iš mokinių, greičiausiai tas, kuris laikė save teisiausių ginče, paklausė. Pasakyk mokytojau, kasgi yra didžiausias dangaus karalystėje? Kitaip tariant, jis užduodama šį klausimą, tikėjosi, kad Jėzus ims dabar ir visiems kitiems aiškiai pasakys, kad būtent štai šis ir yra tas didžiausias, labiausiai pasišventęs, atsidavęs jam mokinys, kad būtent jis daugiausiai iš jo išmokęs yra, daugiausiai supratęs, ir todėl, kad būtent jis ir yra tas tinkamiausias žmogus, kuris sėdės jo karalystėje, jam iš dešinės. Ir šį klausimą buvo pasiruošęs užduoti kiekvienas mokinys, kadangi kiekvienas iš jų puoselėjo savyje lygiai tokią pat mintį, kad būtent jis yra didžiausias. Nes jei būtų buvę kitaip, tai nebūtų tarp jų įvykę šio ginčo, kasgi yra didžiausias dangaus karalystėje. Bet būtent tai, kad kiekvienas iš jų laikė save vertu, atsisėsti Jėzui iš dešinės ir paskatino juos didžiuotis vienam prieš kitą bei ginčytis. Tarp kitko, noriu atkreipti jūsų dėmesį, kad šiandien tie tikintieji, tos bažnyčios, kurios pretenduoja į aukštą padėtį danguje, į dideles žinias, į didelį tiesos pažinimą, susidūrusios su kitais tikinčiaisiais ar bažnyčiamis, pradeda pokalbį tuo pačiu klausimu. O kas yra didžiausias dangaus karalystėje? Ir tuo paties egoizmo skatinamos, jos pradeda apie save sakyti, tik mes esame pilnoje tiesoje, o kiti paklydime. Tik mes remiamės visų švento rašto mokymu, o kiti tik daliniu. Tik mums atvertos visos pranašystės, o kitiems tik kai kurios. Tik mes esame tikroji Dievo bažnyčia, tikroji Jėzaus jaunoji, kurios jis ir ateis pasiimti savo žmonas,
o visos kitos bažnyčios tai paklydėlės, pražuvėlės, pasileidėlės, babelės. Ir todėl tik pas mus yra tikroji šviesa, tyriausias mokymas, teisingiausios apeigos. Ir todėl būtent mes esame didžiausi ir labiausiai pasiruošę tinkamiausi Dievo karalystei. Taigi tos bažnyčios, tie tikintieji, kuriuose šiandien reiškiasi štai ši išdidumo dvasia, kartoja tą patį neprotingą, netgimusių mokinių elgesį, kada šie didžiavosi vienas prieš kitą savo privalumais, kada ginčiuosi, kuris iš jų yra didžiausias dangaus karalystėje. Ir pažvelkite, ką iš šių mokinių klausimą atsakė Jėzus. Skaitom antrą ir trečią eilutes. Pasišaukęs vaikutį, Jėzus pastatė tarp jų ir tarė: iš tiesų sakau jums, jeigu neatsiversite ir nepasidarysite kaip vaikai, neįeisite į dangaus karalystę. Taigi Jėzus pasikviečia čia pat šalia jų smėlyje žaidusi vaiką, pastato tarpę mokinių ir sako: iš tiesų sakau jums, tai yra nemeluoju, tikrai kaip sakau, taip ir bus. Jei neatsiversite, tai yra jei nenustosite didžiuotis, ginčytis, jei nenustosite apie save galvoti geriau nei yra ir nepasidarysite kaip šis vaikas. Kodėl kaip šis vaikas? Todėl, kad jis štai žaidžia savo smėlyje ir nekvaršina savo galvos, koks didis, protingas, ar teisus jis yra. Pažvelkite, jis paprastas. Jam nerūpi jūsų sostai, jis nepretenduoja į aukštą padėtį, į teisingą žinojimą, jis nesididžiuoja ir todėl nieko nežemina. Štai dėl šių vaiko savybių aš ir statau jums jį pavyzdžiu ir todėl sakau jums visiems, mokiniams, tikintiesiems, bažnyčiams, kad jei jūs nenustosite didžiuotis, ginčytis, kuris iš jūsų šventesnis, jei ir toliau pūsitės, kelsitės, kad tik jums ar ten jūsų bažnyčiai yra atverta visa šviesa, tai sakau jums iš tiesų, nemeluoju. Jūs su tokiomis nuotaikomis, su tokia dvasia, neįeisite į dangaus karalystę. Taigi mokiniai pretendavo atsisėsti Jėzui, kas iš dešinės, kas iš kairės, o Jėzus jiems sako, kad jūs su tokiomis mintimis, su tokiu supratimu, elgesiu bei norais, iš vis net į dangų nepapulsite. Pastebėkite, juk tai, kad mokiniai ginčiuosi tarpusavyje, kuris iš jų didžiausias, ką tai pasako apie juos, kad jie save kokiais laikė, jau dideliais, jau atgimusiais, jau dorais, jau teisėjais, jau šventais, jau tinkančiais Dievo karalystei. Pagal jų supratimą, jie buvo pilnai tinkami dangui. Tai reikėjo išgvildenti tik vieną nedidelę problemėlę. Kuris iš jų sėdės Jėzui iš dešinės, o kuris iš kairės? Tačiau Jėzus, kaip matome, visą šį jų supratimą verčia aukštyn kojom ir sako, kad jūsų laukia ne sostai, ne garbė, ne vainikai, ne ministrų portveliai, bet kad jums iš vis su tokiu supratimu net dangumi nešviečia. Jūs išdidus, jūs pasipūtė, jūs ginčiatės. Todėl, ką ginčiatės tarpusavyje, kuris iš jūsų geresnis, geriau būtų buvę, jei jūs kaip šis vaikutis sėstumėtės ant žemės ir iš smilio bandelės keptumėte. Daugiau šansų iš vis išsigelbėti turėtumėte. Ir toliau Jėzus ketvirtoje eilutėje tęsia. Taigi kas pasidarys mažas, kaip šis vaikelis, tas bus didžiausias dangaus karalystėje. Atkreipkite dėmesį. Mokiniai save laikė didžiais, vertais ir svarbiais. O vaikas jų akimis koks buvo? Nieko nežino, nieko neišmano, nieko doro nenuveikė, nieko nenusipelnė. Jis mažas. Jis vaikas, jis nieko nevertas. Ir būtent todėl Jėzus ir ima šį vaiką, kuris jų akise yra mažas, nieko nevertas, ir sako, kad štai jis ir yra tas didis, kuris bus didis mano karalystėje. O didis, jis todėl,
kad jis nesididžiuoja, nelaiko save kažką išmanančių, žinančių. Jis nelaiko savęs vertu, teisiu ar svarbiu. Va būtent su tokia nuolankumo, paprastumo, nusižeminimo dvasia, kaip aš jį žaidžianti, ir į jokias aukštas pareigas ar žinojimą nepretenduojantį vaiką, jums ir reikia lygiuotis, jei norite įeiti dangaus karalystę. Kitaip tariant, Jėzus čia sako, kad tik toji bažnyčia, kuri šiandien nustos žeminti kitas, nustos aukštinti save, sakydama, kad tik ji yra teisingiausia, tai ir bus didi Dievo karalystėje. Ir tas tikintysis, kuris atsižadės savo pretenzijų, kad jis turi didelį vardą, laipsnį, diplomą, kad jis yra kažkas, tik tas tikintysis, kuris nustos girtis, didžiuotis prieš kitus ir bus pasiruošęs dirbti darbą tyliai, nelaukdamas didelio atlygio, nesitikėdamas didelės šlovės, nepretenduodamas į kitų meilę, tik tas įeis, pabrėžiu, tik įeis į dangaus karalystę. Ir toliau, pažvelkite, prie kokio supratimo Jėzus veda mokinius. Skaitome 5 eilutę. Ir kas tik priima tokį vaikelį mano vardan, tas mane priima. Kaip jūs galvojate? Štai mokiniai, jie laikė save kokiais? Jau priėmusiais Jėzų, ar dar nepriėmusiais? Jėzus kvietimą eiti su juo jie atsiliepė. Kartu su juo visur vaikščiojo, kartu valgė, kartu miegojo, kasdien su juo bendravo, jo klausėsi, netgi pripažino, kad jis yra siųstasis Dievo Mesijas. Taigi jie buvo užtikrinti, kad jie tai jau tikrai, be jokių ten abejonių, yra priėmę Jėzų. Bet pažvelkite, ką Jėzus jiems dabar sako. Kas priima tokį vaikelį mano vardan, tas mane priima. Taigi mokiniai, o jie šį vaikelį priima ar ne? Paskaitykime. Mato Evangelijos 19 skyriaus 13 eilutė. Žmonės atgabeno vaikučių pas Jėzų, kad jis savo rankas ant jų uždėjęs, už juos pasimelstų. Bet mokiniai draudė. Taigi iš šio teksto gaunasi, kad jie kaip ir nepriėmė šio vaikučio, o vadinasi nepriėmė ir ko? Jėzaus. Štai pastebėkite, kartais mes sakome, Jėzų reikia priimti. Kokią prasme mes dažniausiai įdedame į šio žodžius priimti Jėzų? Pagal kokius kriterijus mes dažniausiai vertiname, priėmė žmogus Jėzų ar ne? Padarė atgailą, priėmė krikštą, vaikšto į bažnyčią, meldžiasi, skaito šventą raštą, gėda, skelbė, nebedaro matomų ryškių nuodėmių, na ten negeria, nerūko, nesikeikia, nepaleistuviauja. Po to ten priklausomai nuo bažnyčios mokymo, kas sabatą švenčia, kas sekmadienį, kas kalbomis kalba, pas ką į Dievą, tik kaip į Jehovą kreipiamasi. Taigi būtent pagal šiuos požymius mes dažniausiai ir vertiname, ar žmogus priėmė Jėzų, ar ne. Štai neretai galima išgirsti tokią nuomonę. Va šis nebegeria, bažnyčioje pamokėlės uoliai veda, dešimtinę sąžiningai moka, puikiai šventą raštą žino, netgi teologijos mokykloje pradėjo mokytis. Va šis tikrai Jėzų priėmė, tikras šaunuolis. O tas, ką, vis dar nepasikrikštijo, neapsisprendžia? Tai jis dar Jėzus nepriėmė, jis vadinasi, dar nešaunuolis. Reikia apsispręsti, brolau, reikia apsispręsti, reikia priimti. Taigi būtent toks yra dažnas mūsų supratimas apie tai, kaip yra priimamas Jėzus. Bet pastebėkite, kaip mes žmonės klystame, manydami, kad mūsų toks supratimas yra teisingas. Jėzus čia sako, kas priima tokį vaikelį mano vardan, tas mane priima. Apie kokį vaikelį? Ir kokį šio vaikelio priėmimą kalba čia Jėzus. Štai šis vaikelis, kurį Jėzus pastatė mokinių tarpe, jų akise koks buvo? Mažas, niekais užsimantis, nieko nesuprantantis, nieko nemokantis, su kvailais klausimais visą laiką lendantis, amžinai zirzdantis, verkšlenantis, žodžiu mažas,
nieko nevertas bamblys. O mokiniai, patys vienas kitą kaip vertino? Na tas Petras, visur jis lenda pirmas, vis jis galva iškėlės, tiesiog tikras įsišokėlis. O Filipas, niekad nieko negali žmoniškai padaryti. Jėzus jam sako, žmonės pamaitinti reikia, o jis jam, viešpatio tų pinigų turi? Pažiūrėk, kokia čia hovada, kaip jos visus pamaitinsi. Visi jis abejoja, visi jis nepasitikė. O tie Zebedėjaus sūnus, jiem kas tik ne taip, tuoj karščiuojasi. Neveltui sakoma, kad kai galvoji pjuvenos, tai išmintis iš kumščių lenda. Na, o matas? Ai, muitininkas, kad ir atsivertęs, jis juk vis tiek muitininkas. Žodžiu, mokiniai, vienas kitą irgi laikė mažesniais, netokiais gerais, netokiais gabiais ar išvalgiais, kaip kad jie patys apie save galvojo. O kaip mokiniai vertino tuos, kurie buvo ne iš jų tarpo, kurie nevaikščio kartu su jais, kurie iš vis nebuvo Jėzaus gerbėjais ir pasiekėjais? Paskaitykime Luko 9 skyrių, 49 eilutę. Tada atsiliepė Jonas. Mokytojau, mes matėme vieną žmogų tavo vardu išvarinėjantį demonus. Mes jam draudėme tai daryti, nes jis nevaikšto kartu su mumis. Kodėl mokiniai draudė žmogų išvarinėti velnius? Tu, broli, dar nesi pilnoje tiesoje. Tu dar daug ką neteisingai darai. Tu dar mažai žinių turi. Na pats pažvelk, tu juk net nežinai paskui ką vaikščioti reikia. Taip kad, brolau, kol kas tu dar susilaikyk nuo savo gydytojo praktikos. Kol kas tu dar neįrodėj, ar esi vertas to užsiminėti. Taigi mokinių akise šis gydytojas irgi koks buvo, didis ar mažas? Mažas, neišprusęs. Jis juk net nežino, kad su Jėzumi vaikščioti reikia. Ir iš vis, jo supratimas dar kol kas kaip pas kūdikį. Ir dar vieną vietą paskaitykime iš to paties Luko 9 skyriaus, nuo 52 iki 55 eilutės. Jėzus išsiuntė pirmą savęs pasiuntinius. Tie užėjo į vieną Samarijos kaimą paruošti, kur jam apsistoti. Bet kaimo gyventojai nesutiko jo priimti, nes jis keliavo Jeruzalės link. Tai girdėdami, mokiniai Jokūbas ir Jonas sušuko: Viešpatė, jei nori, mes liepsime ugnį kristi iš dangaus ir juos sunaikinti. Štai šis mokinių noras, šie žodžiai, apie ką pasako? Kad vėlgi mokiniai štai šiuos samariečius kokiais laiko? Mažais, niekingais, už tokį tiesos atmetimą vertai sunaikinimo, tokius iš karto į ugnies ežerą, mindyti, traiškyti tokius reikia. Bet Jėzus čia mato 18 skyriuje sako: kas priima tokį vaikelį mano vardan, tas mane priima. Tai yra, kas priima. Štai tokį, nieko nesuprantantį, amžinai su kvailais klausimais lendantį bamblį, tas mane priima. Kas priima, štai tokį išdidų ir pasipūtusi brolį, tas mane priima. Kas priima, štai tokį nežinantį, net su ko vaikščioti gydytoje, tas mane priima. Ir kas priima, štai tokius akiplėšiškus, nepriimančius tiesos, besispjaudančius samariečius, mūsų priešus, tas mane priima. Taigi kokį vaikelį kviečia priimti mus Jėzus? Tai yra, jis kviečia priimti kiekvieną tą žmogų, kuris mūsų akise yra kažko mažas, kažko žioplas, kažko pasipūtęs, neišauklėtas, netvarkingas, kvailas, naglas, kažko netoks geras kaip mes, kažko netoks išvalgus kaip mes. Taigi būtent tokį, mūsų akimis kažko mažą žmogų, Jėzus ir kviečia mus priimti. Ir kaip priimti? Na gerai jau gerai, nusiprausi, jei pasimokysi, jei daugiau nekalbėsi kvailysčių ir nelysi su tais bukais klausimais, tai galėsi būti su manim. Ar su tokia nepakantumo išdidumo dvasia Jėzus kviečia mus priimti? Ne. Jis sako, turite priimti mano vardan. Tai yra priimti taip, kaip priimčiau šį žmogų aš. Tai yra kaip patį brangiausia, kaip patį talentingiausia, kaip savo mylimiausią vaiką, kaip Dievo viengimi, vienintelį sūnų. Štai keletas priėmimo pavyzdžių.
Štai atbėga vaikas pas tėtį, su ką tik nupieštų piešiniu ir šaukia. Tėti, tėveli, pažiūrėk, kaip aš tave nupiešiau. Tėtis paima piešinį ir pradeda. Na tai ką čia prikiverzoji dabar? Na ir makalinė. Ir tu sakai, kad šis kerėpla, kurį nupaišiai, tai aš? Aš tau ką, į va tokį invalidą? Į tokį va stipeną panašus? Tu pažiūrėk, akis kreivus, išsprogusios, kaklo nėra, kojos kaip stagarai, o rankos, kas čia greblėja rankos? Geriau tu iš vis popierius negadintum. Štai šis tonas. Žodžiai ką parodo? Ar kad tėtis priėmė šį vaiką su jo netobulu piešiniu? Ar kad neprimė? Kad neprimė, ar netiesa? O jei jis būtų priėmęs, tai jis kaip kalbėtų? Jis turėtų pasidžiaugti su vaiku. Pagirtų jį. Už tai, kas piešinyje gražu. Kas gerai. Jis jį padrasintų. Paskatintų. Pasisiūlytų jam padėti. Kaip dar gražiau būtų galima nupiešti. Bet jokių būdų. Prie to nežemintų. Nepašieptų, nesityčiotų. Neatstumtų ir nepretenduotų į tai, kad jis gali nupiešti geresnį piešinį. Ar pastebėjote, kad kada susitinka žmonės su skirtingomis pažiūromis arba iš skirtingų konfesijų, tai jie pradeda pokalbį ne nuo priėmimo vienas kito, ne nuo noro pagerbti, pasidžiaugti vienas kitu, bet pradeda nuo pamokymų, nuo žeminimo, nuo atstumimo. Na ką jūs ten suprantat? Argi tai tiesa? Argi tai šviesa? Va štai pas mus tai tiesa, pas mus tai maistas. Tu aš tau įrodysiu, štai žiūrėk. Ir nieko nelaukęs. Įdomu tai kitam, ar neįdomu. Nori jis to ar nenori. Pradeda jį mokyti. O tas dažniausiai savo raštu irgi neatsilieka ir prasideda. Abu šneka, abu šventą raštą varto, abu Biblijos vietas cituoja, nei vienas neklauso. Nei vienas nenori nusileisti, nes abu juk tiesoje, abu juk protingi. Pastebėkite, kad kiekvieną žmogų, kurį mes už kažką nemylime, negerbėme, kodėl nemylime, nes laikome jį kažko mažesniu už save. Jis mums atrodo netoks protingas kaip mes, netoks taktiškas kaip mes, netoks tvarkingas kaip mes. Netaip žinantis tiesą kaip mes, netoks nuolankus kaip mes, netoks išauklėtas kaip mes, netoks kultūringas kaip mes, ir taip toliau ir panašiai. Tai yra mes, visą laiką susidūrę su kitu žmogumi, pradedame ne nuo noro suprasti šį žmogų, ne nuo pastangų surasti jame kažką gero, ne nuo troškimo, kaip mes galėtume priimti, pasidžiaugti šiuo žmogumi, bet nuo noro. Surasti, pastebėti jame, jo elgesyje, žodžiuose, kažką tokio, kas šį žmogų padarytų žemesnių už mus. Mes siekime suprasti, kokie pas jį yra lyginant su mumis trūkumai, silpnybės. Ir kada mes tai suprantame, kada surandame ir pastebime, tada mes pradedame jaustis prieš jį didžiais, svarbesniais, teisesniais, šventesniais, protingesniais, praktiškesniais. O tai veda prie išdidumo, prie supratimo, kad aš esu geresnis, kad aš pranašesnis, o jis žemesnis, prastesnis, dėl ko vėliau mes nebepajėgėme, nebesugebame ir nebemokame priimti to žmogaus, kuris tapo mažu mūsų akise. O iš čia noras pamokyti, pabarti, pašiepti, pažeminti, pasiginčyti ir taip toliau. Taigi priimti. Reiškia stengtis, suprasti šį žmogų, kodėl jis yra toksai. Priimti tai nereiškia pradėti elgtis, taip pat neprotingai, nuodėmingai ar neteisingai, kaip elgiasi šis žmogus. Bet priimti reiškia ieškoti kelių, būdų, kaip būtų galima prieiti prie šio žmogaus, ko būtų galima pasidžiaugti jame, kas yra gero jame. Taigi priimti reiškia priimti. Kaip didesnį už save, kaip protingesnį, kaip gabesnį, kaip praktiškesnį. Priimti taip, kaip priimtų tarną savo šeimininką. Be pakelto tono, be pamokymų, be kaprizų, be murmėjimo, be paniekos,
be priekaištų, be atstuminčio žvilgsnio, be dūsavimų, be badimų pirštais, be išdidžios pozos. Mato Evangelijos 10 skyriuje 16 eilutėje Jėzus sako savo pasekėjams: aš siunčiu jūs, kaip avis tarp vilkų. O pastebėkite, kaip kalbasi avis su vilku. Štai jei tikinti žmona pradeda netikinčiam vyrui sakyti: tu ką visai pakvaišai, kokį šlamšą čia skaitai, reikia Bibliją skaityti, šitiek protingų gerų dalykų yra, o tai tavo detektyvai, vienas tuščia žodžiavimas, o ką čia valgai? Ar tau jau visai stogas pavažiavo, juk tai kepta riebaluose, tai nesveika, reikia virti vandenyje be druskos, davai atiduok man tą marmalinę, eik geriau žalią morką, pasimk ir sugriaušk. Taigi šis tonas, priekaištai, pamokymai, pretendavimas į didelės teisingas žinias, apie ką sako? Kad jį kalba su vyru kaip avis su vilku, ar kaip vilkas su avimi? Kaip vilkas, ar netiesa? O kaip kalbėtų avis su vilku? Mielasis, ką ten skaitai? Detektyva, įdomu? Kai baigsi, gal norėtum štai Bibliją paskaityti? Čia irgi gana įdomių dalykų yra. Ne? Na gerai, aš tau tik pasiūliau. O ką šiandien valgysi? Nori keptos mėsos? Klausyk, mažutį. O gal geriau aš tau ryžių mišrainės padarysiu? Jei juk sveikesnė. Ne? Ne šiandien, sakai rytoj? Na gerai, tada padarysiu rytoj. Aišku, aš čia nekalbu apie tai, kad mes turime nuolaidžiauti nuodėmiai, ar tapti beprincipingais, su viskuo sutinkančiais, prie visų prisitaikančiais krikščionimis. Ne, jokių būdų, kur reikia išlikti principingais ir ištikimais tiesai, mes turime tokiais išlikti ir savo įsitikinimus atstovėti. Tačiau ši, mums priimtina tiesa ar supratimas, neturi būti brunkamas, kišamas prievarta kitiems. Tiesa, nuomonė, supratimas turi būti pasiūlomi, o ne brunkami kitiems. Taigi ir bažnyčioje, jei kas nors iš tikinčiųjų, nepriklausomai nuo padėties ar pareigų, pradeda kitus pamokančių tonų mokyti, žeminti, nurodinėti, barti, užgaulioti, niekinti ir aiškinti, ką kitas privalo daryti ir ko neprivalo daryti, tas save pastato į kokią padėtį? Į draugo, į patarėjo, į siūlytojo ar į viršininko, į nurodinėtojo, kitaip tariant, į vilko ar į avytės padėtį. Apaštalų darbų 20 skyriuje, 29 eilutėje apaštalas Paulius pasakė: žinau, kad man pasitraukus įsibrus pas jūs žiaurių vilkų, kurie negailės kaimenės. Tai yra, jei bažnyčioje kažkas save stato į aukštesnę padėtį, čia dabar nekalbu apie pareigas bažnyčioje, tai turi būti savo vietoje, bet aš kalbu apie tai, kas parodo savo elgesio, atsinešimu, kalba, poza, žvilgsniu, kad jis teisesnis, kad jis didesnis, kad jis pranašesnis nors ko nors už kitą, tai jis tarp pavelių iškyla kaip kas? Kaip vilkas, norintis kažką priversti elgtis pagal savo supratimą, skatinantis savo pavyzdžių, tokį pat išdidumą, prievartą ir vedantis žmonės nei į santarvę, nei į susitaikymą, nei į meilę, nes meilėje nėra prievartos, bet į susiskaldimus, į ginčius. Taigi toks tikinčiojo elgesys veda žmonės ne į dangaus karalystę, bet į amžinąją pražūtį. Taigi Jėzus sako šiandien kiekvienam iš mūsų: aš jūs siunčiu ne kaip vilkus tarp avių ir ne kaip vilkus tarp vilkų, bet kaip avis tarp vilkų. Tarp kitko, prie šito norėčiau užduoti tokį klausimą. Ar žinote, kuo skiriasi žmogus nuo žvėries? Štai pasakykite, ar jums yra tekę matyti tokį vaizdą, kad du šunys suradę kaulą pradėtų jį stumdyti vienas kitam snukiu rodydami: imk tu alkanesnis, tu esk, o kitas: ne, ką tu, esk tu, ir taip pabūdu: ne tu imk, ne tu, ne tu. Ar matėte tokį vaizdą? Nematėte, ar netiesa? Nes šunys puola, griebia, vienas ant kito staugia, urzgia, skalija. Štai todėl jie ir yra vadinami šunimis.
o žmogus yra vadinamas homo sapiens, žmogus mąstantis. Tai yra žmogus turi protą, turi valią, jis gali mąstyti, suprasti, kas yra gerai, o kas ne, kas gražu, o kas ne, kas žmogiška, o kas gyvuliška. Štai jei du žmonės susitinka tarp durų ir pradeda. Prašau, tu pirmas įeik, o kitas, ne ką tu, tik po tavęs. Ne, prašau, ačiū, bet gal tu. Štai čia pasireiškia kažkas žmogiško. O kada žmonės, pavyzdžiui, dalyjasi labdarą ir pradeda kiekvienas griebti, stumdyti kitą, kada siekiama tik sau daugiau, o artimas gali ir apseiti, štai čia jau prasideda kažkas gyvuliško. Arba ar teko jums kada matyti, kad šuo loto, o kitas lauktų, kol šis baigs ir tada jis pradėtų? Taip nebūna, ar netiesa? Šunys loja vienas per kitą. O jūs pasižiūrėkite, kaip šneka mūsų deputatai per debatų Seime, kaip šnekasi tikintieji, susitikę iš skirtingų konfesijų, kaip šnekame mes, kada laikome save teisėjais, protingesniais, kažką geriau išmanančiais. Pamenate, pilotas ką pasakė apie Jėzų, jo teismo dieną? Štai žmogus. Kodėl jis tai pasakė? Nes jis matė, kad štai Jėzų į veidą spjaudo. Iš jo atvirai tyčiajasi, nekaltai kaltina, žemina. O jis elgiasi, kaip priderė žmogui. Jis neatsako tuo pačiu gyvulišku elgesiu. Todėl jis ir vertas vadinti žmogumi. O štai apie šią minę, kuris pjaudė, keiksnojos ir šaukė nukryžiuoti jį. Pilotas to pasakė, kad štai čia banda. Jie neverti vadinti žmonėmis, jie galvijai, varomi savo geismu ir įgeidžiu. Taigi dar kartą pažvelkime, ką reiškia šie Jėzaus žodžiai – priimti mano vardan. Mato Evangelijos 11 skyriuje 29 eilutėje Jėzus sako: aš esu romus ir nuolankio širdies. Vadinasi, priimti mano vardan reiškia priimti žmogų su tokia pat romumo, nuolankumo dvasia. Pamenat palyginimą apie sūnų palaidūną? Sūnų, kuris pareikalavo iš gyvo tėvo savo dalies palikimo. Štai šio sūnaus poelgis buvo koks? Žemas, niekšingas ar netiesa? Bet pasakykite, tėvas, kaip šį žemą mažą niekšingą sūnų priimė? Jis nelaukė, kol sūnus atsiprašys. Nelaukė, kol puls jam po kojomis maldaudamas atleidimo. Jis nepastatė sūnui sugrįžimo sąlygų. Netikrino jo atgailos nuo širdumo. Netikrino, an kiek jis suvokė, suprato savo kaltę. Jis net nesilaikė rytuose priimtos tradicijos, kad jaunas turi pirmas prieiti prie vyresniojo. Bet jis pats puolė pirmas prieš akį sūnaus, apkabino jį, prisiglaudė, pabučiavo. Tai yra, jis jį priėmė taip, tarytumai ne sūnus yra prasikaltęs prieš jį, bet jis pats yra kaltas prieš sūnų. Štai ką reiškia iš tikrųjų priimti mažą su Jėzaus romumo ir nuolankumo dvasia. Užbėgdamas truputėlį priekin, noriu paskaityti Mato Evangelijos 18 skyriaus 11 eilutę. Čia parašyta: nes žmogaus sūnus atėjo surasti ir išgelbėti, kas pražuvę. Ką reiškia surasti? Tai reiškia priimti ir išgelbėti prapuolusįjį, pražuvusįjį. Bet pasakykite, kodėl Jėzus atėjo gelbėti ne išgelbėtąjį, bet pražuvusįjį? Luko 5 skyriuje nuo 30 iki 32 eilutės yra parašyta: fariziejai ir rašto aiškintojai murmėjo ir prikaišėjo mokiniams: kodėl jūs valgote ir geriate su muitininkais ir nusidėjėliais? O Jėzus jiems atsiliepė: nesveikiems reikia gydytojo, bet ligoniams. Aš atėjau kviesti į atgailą neteisiųjų, o nusidėjėlių. Štai pasakykite, fariziejai, kuriems Jėzus sakė šios žodžius, jie buvo sveiki ar ne? Aišku, kad ne, juk jie buvo išdidus ir nepakantus. Bet save jie laikė kokiais, sveikais ar ne? Sveikais juk, tiesa. O štai šie muitininkai, paleistuviai, apie kuriuos čia kalba Jėzus, jie save laikė kokiais?
nusidėjusiais, pražuvusiais, nieko neišmanančiais, nevertais. Taigi Jėzus, jis atėjo gelbėti kokių? Tai yra visų tų, kurie suvokia savo nuodėmingumą, savo nevertumą, kurie laiko save neteisėjais, neišgelbėtais, bet pražuvusiais. Na, mokiniai, kurie ginčiosi tarpusavyje, jie save laikė kokiais? Išgelbėtais, sveikais ar pražuvusiais ir ligotais. Jie ginčijosi, kuris iš jų didesnis. Kitaip tariant, jie ginčijosi, kuris iš jų sveikesnis. Jie buvo įsitikinę, kad jie jau pasveikė, jau išgelbėti, jau priėmė Jėzų ir todėl verti atsisėsti šalia jo, jo karalystėje. Bet Jėzus jiems čia sako, jei neatsiversite ir nepasidarysite kaip vaikai, neįeisite į dangaus karalystę. Kitaip tariant, jei jūs save ir toliau laikysite kažko vertais, kažko nusipelniusiais, tiesą pažinusiais, išgelbėtais sveikais, tai jūs liksite be manęs, nes kam sveikam reikia gydytojo? Jei jūs laikote save sveikais, protingais, jau esančiais tiesoje, jau mane pilnumoje priėmusiais, tai aš nebegaliu jūsų toliau gydyti. Nebegaliu jūsų dar kažko išmokyti, negaliu jūsų gelbėti, nes jūs sustojote, jūs kažką pažinote, suvokėte, kažkokią nedidelę dalį supratote, priėmėte ir dabar galvojate, manote, kad to jums pilnai užtenka tam, kad būtumėte išgelbėti. Jūs skaitote, kad dabar galite visiems tiems, kurie dar nepriėmė, nesuprato to nedidelio. Tos nedidelės dalies, kurią supratote jūs, išdidžiai sakyti, aš jau tiesoje, aš jau priėmiau, aš jau išgelbėtas, o tu dar ne. Pažvelkite, štai Petras, kada Jėzus jį pakvietė tarnystei, ką pasakė? Pasitrauk nuo manęs viešpatę, nes aš esu nusidėjėlis. Tai yra tuo momentu Petras save laikė kokiu, išgelbėtų ir pražuvusiu. Pražuvusiu ar netiesa? Tad kodėl jis dabar ginčijasi? Iš kur pas jį atsirado išdidumas, įsitikinimas, kad jis jau tiesoje, kad jis jau išgelbėtas? Tai yra Petras, kaip ir daugelis šiandien krikščionių, mane, kad tada, kada jis buvo pasaulyje, jis buvo pražuvęs. Bet dabar, kada jis priėmė Jėzų, o priėmimą, jau minėjau, daugelis supranta kaip žodinį išpažinimą ir krikšto apeigos įvykdymą, dabar, kai jam atleista, kai jis paties Jėzus buvo pavadintas broliu, mokiniu, apaštalu, jis pradėjo skaityti, kad jis iš tikrųjų yra to vertas ir todėl nebepražuvęs, teisus, išgelbėtas ir didis. Galbūt kažkam kyla klausimas, bet argi Petrui nebuvo atleista? Argi jis nebuvo Jėzumi pateisintas ir išgelbėtas? Taip. Kada jis laikė save nevertu, buvo. Bet dabar, kada jis tapo išdidžiu, Jėzus jam aiškiai sako, jei neatsiversi ir netapsi kaip vaikas, neįeisi dangaus karalystę. Štai pažvelkite, sūnui palaidūnui iš Jėzaus palyginimo, argi jam nebuvo atleista? Argi tėvas nesugražino jam jo teisių vadinti sūnumi? Sugražino ar netiesa? Bet pasakykite, tai, kad sūnus vėl tapo šeimos nariu, ar tai jam suteikia moralinę teisę, iškilus galvą, išdidžiai pareikšti, aš nebepaklydėlis, aš nebepalaidūnas, man atleista, aš nebekaltas, aš pateisintas, aš sūnus. Ar vis tik tais supratimas, kad tėvas jam atleido dovanai, kad jis nieko neužsitarnavo tokio atleidimo, tokios padėties, neturėtų jo paskatinti, laikytis kukliai, nuolankiai, be pozos, be priekaištų, be didelių pretenzijų, kad aš tiesoje, o visi tie, kurie dar klaidžioje, tie pasileidėliai, maži, nieko neverti pražuvėliai. Argi supratimas, kokia didi yra tėvo meilė, neturėtų pastumėti jo ir toliau laikytis taip, lyg jis būtų pražuvęs. Štai šis supratimas, kad aš esu kažkas, visi šie išdidus pareiškimai, kad aš tiesoje, aš priėmiau Jėzų, aš nepražuvęs, aš išgelbėtas. Visi jie,
ateina iš neteisingo savo padėties prieš Dievą suvokimo, iš nebematymo savo tikrosios būsenos. Taigi priimti mažą Jėzaus vardan reiškia suvokti, kad šis mažas, mūsų akimis žiūrint žmogus, yra ne ką mažesnis už mus, vertinant mus Dievo akimis. Ir todėl jį reikia priimti ne kaip mažesnį už mus, bet kaip didesnį, kaip teisesnį, kaip geresnį. Juk jei mes manome, kad mums šiandien yra kažkas daugiau atverta, tai turime ir suvokti, kad iš mūsų daugiau yra ir tikimasi. Jei mes suvokiame, kad jis dar randasi šiandien ten, kur vakar buvome mes, tai to didesnį atidumą, nuoširdumą, nuolankumą, jį priimant, su juo bendraujant, turime jo atžvilgiu ir parodyti. Juk kuo žmogus mažesnis, tuo didesnio dėmesio jis reikalauja, ir tuo mažesni reikalavimai, jo atžvilgiu, jam turi būti keliami, lygiai kaip ir ligoniui. Kuo jis labiau serga, tuo kantresni, atidesni, paslaugesni, jo atžvilgiu turi būti tie, kurie yra sveikesni. Taigi jei teologijos daktaras, profesorius, įžymus savo puikiais pamokslais misionierius, neišmoks prie visų tų didžių žinių, prie viso to gero, ką jis nuveikė, priimti neraštingos, liaudyje vadinamos suvaikėjusios tamsios bobutės, jei nesugebės jos išklausyti, nesugebės būti ant tiek paprastas, nuoširdus, kad paklaustų, o kokia yra jos nuomonė kažkokiu aptarinėjimu klausimu. Jei jis nepriims jos taip, kaip priimtų ją Jėzus, su meile, kantrumu, dėmesingumu, tai jis tuo save į kokią padėtį pastatys. Tuo elgesiu jis parodys, kad save jis kokiu laiko, didesniu, geresniu, o tai reiškia išgelbėtų, tokiu, kokio Jėzus nebegali gelbėti, nebegali įsileisti dangaus karalystę, kadangi šis per daug jau didelis, per daug jau protingas ir geras yra savo akise, kad galėtų praeiti pro tuos ankštus, nusižeminimo vartus, vedančius į dangų. Taigi pažvelkite, Jėzaus mokiniai ginčijosi tarpusavyje, kuris iš jų yra didesnis, ir Jėzus, kaip atsakymą į jų ginčą, stato priešais juos vaikutį ir sako, kas priima štai tokį vaikelį, kuris yra mažas kažko jūsų akise, ir priima jį mano vardan, tai yra priima jį taip, kaip priimu jūs aš, tas mane priima. Kitaip tariant, tas ir yra didis dangaus karalystėje. Vadinasi, didingumas, kame pasireiškia Dievo akise. Mūsų akise didingas yra tas žmogus, kuris užima aukštas pareigas, postą, kuris kažko gyvenime pasiekė. Didis žmogus mūsų supratimu yra tas, kuris bendrauja su ministrais, su žvaigždėmis, su šio pasaulio didžiaisiais, galingaisiais, turtingaisiais. O Dievo akise didis yra tas, kuris sugeba be priekaištų, be ironijos, nuoširdžiai, dėmesingai priimti net patį mažiausią, kuris sugeba surasti bendrą kalbą net su pačiais žemiausiais, labiausiai puolusiais, kuris sugeba išklausyti be patyčių, be sarkazmo, be atodusio, net pačio kvailiausio mūsų akise vertinant žmogaus. Štai tas, kuris tai sugeba, tas ir yra iš tiesų didis dangaus karalystėje. Na, o jei mes nesugebame, nesistengiame, nesiekime priimti to mažo, kuris dar nėra tokioje tiesoje kaip mes, kuris dar nėra toks išauklėtas kaip mes, kuris nėra toks šventas ir geras kaip mes, tada mes, su visu savo teisumu, šventumu ir gerumu, kokie esame dangaus akise? Maži, ar netiesa? Patarlėse 22 skyriuje yra parašyta: turtingas ir vargšas susitinka vienas su kitu, ir vieną, ir kitą sukūrė Dievas. Ar žinote, apie ką čia eina kalba? Tai yra čia nekalbama apie tai, kad Dievas sukūrė vieną labai turtingų, o kitą visai vargšų. Žmonijos gyvenimo būdas taip suskirstė žmonės. Bet čia kalbama apie tai, kad Dievas gyvenime
bažnyčioje, šeimoje suveda skirtingo tipo žmonės. Suveda turtingus ir skurdžius, išsilavinusius ir beraščius, tylenius ir plepius, tingius ir darbščius, flegmatiškus ir choleriškus, su tikslu. Žinote, su kokiu tikslu? Kad jie išmoktų vienas kitą priimti, kad išmoktų vienas su kitu sugyventi, kad išmoktų vienas kitą suprasti ir mylėti. Ne šiaip jau pasaulyje žmonės neprima vienas kitą, bet atstuminėja, niekina. Jūs tik apsižvalgykite aplink mus. Kas vyksta? Žmona, jei ji tvarkinga, negali pernešti nevalyvo vyro, kad šis nuolat betvarkė visur palieka. O netvarkingas vyras negali pakęsti pedantiško žmonos, kad ši tik ir užsima tuo, kad tvarkosi. Kūda žmogus stambu vadina apsirijėliu lašiniuočiu, o stambus kūda vadina kaulų viniotiniu. Pasiturinti žmogus nuskurdusi vadina valkata, bomžu, švaistūnu, o nuskurdęs turtinga vadina spekuliantu, kailialupiu, nagu. Gerai besimokantis vaikas, prašiau besimokanti, pravardžiuoja atsilikėliu bukapročiu, o ta savo ruoštų, jam atsako, tu esi mokslo žiurkė. Tai yra, pažvelkite, visi save laiko kažko pranašesniais ir nesistengia priimti, suprasti tų, kurie yra jų akise kažko prastesni. O priežasčių šiam pasididžiavimui visada surandama. Taigi Dievas, suvesdamas skirtingus žmonės, nori, kad jie nesididžiuotų vienas prieš kitą, nežemintų vienas kito, bet išmoktų vienas kitą priimti kaip didesnį, kad abu jie įeitų į dangaus karalystę. Juk kūdas stambesnį gali pagirti už tai, kad šis už jį yra stipresnis, o stambus kūdą gali iškelti aukščiau savęs pasakęs, kad šis yra už jį valingesnis. Turtingas vargša gali pasistengti suprasti, kad ne visada dėl tingumo žmogus nuskursta, o vargšas gali suprasti, kad ne visada dėl lupikavimo ar godumo praturtėja žmonės. Taigi jei didis, tai yra jei kiekvienas tas, kuris laiko save kažkuo didžiu, o tai gali būti ir turtingas ir vargšas, ir vienas ir kitas turi ir gali kuo save pasiaukštinti, neišmoks priimti mažo, tai yra to, kuris jo akise yra kažko mažas, jei neprims jo Jėzaus vardan, tai reiškia Jėzaus charakterio savybėmis, elgesiu, kuris turi regimai pasireikšti priimančioje elgesyje, tai jis bus laikomas mažu Dievo karalystėje. Tai yra jis tada sėdės Jėzui ne iš dešinės ir ne iš kairės, ir net ne 12 eilėje, bet jis iš vis į dangų nepapuls. Nes toks žmogus ir ten rastų, kuo didžiuotis, ir tokiu savo elgesiu greutų visą santarvę danguje. Taigi susimastykime, kokia didi mokykla atsiveria prieš mus. Ir toliau skaitom. Mato 18 skyriaus 6 eilutę. O kas papiktintų vieną šių mažutėlių, kurie mane tiki, tam būtų geriau, kad asilo sukamų girnų akmuo būtų užkabintas jam ant kaklo ir jis būtų paskandintas jūros gelmėje. Pažvelkite. Kam sakomi, taikomi yra šie žodžiai? Mokiniams ar netiesa? Tai yra visiems tiems, kurie laiko save tikinčiaisiais. Štai šie žodžiai – priimti ir papiktinti. Jie eina vienas greta kito. Tai yra neįmanoma nepriimti žmogaus ir tuo nepapiktinti. Taigi kas papiktintų vieną šių mažutėlių? Kas tie mažutėliai mes jau išsiaiškiname, kad tai visi tie, kurie mums atrodo kažko mažesni už mus. Taigi kas papiktintų vieną šitų mažutėlių, tikinčių į mane? Tai atkreipkite dėmesį, šie mažutėliai, apie kuriuos čia sako Jėzus, jie taip pat tiki, tik jų tikėjimas dar mažas. Jie dar tik pirmus žingsnius Dievo link padarė, dar tik susidomėjo. Jiems dar tik kilo klausimas, o kausgi tas Dievas yra? Ir jei kas nors iš senų tikinčiųjų, iš esančių tvirtoje tiesoje, ji nors ko nors įžeistų, pašieptų ar pažemintų, o tas paliktų dėl to Dievą, tai tam tvirtam tikinčiajam, tam esančiam tiesoje, geriau būtų, jei kas girnų akmenį ant kaklo pakabinės, įmestų jį į jūrą. Taigi jei kas bažnyčioje atsistotų ir pradėtų taip melstis, Dieve, aš neturiu meilės, atleisk, amen. O kažkas su nepasitenkinimu suprunkštų,
atsidūstų ir pasakytų: na ir malda, kasgi taip meldžiasi, nei Dievo pašlovinimo, sausai, galia nepasakė vardan ko iš vis meldžiasi. Tokia daugiau negalima leisti oficialiai prieš visą bažnyčią melstis. Jis mums gėda daro. Ką apie mus pagalvos ateinantis? Jie pasakys, kad čia pas mus ir meilės matai nėra. Taigi, jei tas, kuris meldėsi, išgirs šį dūsavimą, šiuos priekaištus, ir dėl to daugiau nebeteis, tai šiam didžiam dūsautojui, priekaištautojui, pretenduotojui į geresnę maldą, ką Jėzus pasiūlės? Girnu akmenį po kaklo, ar netiesa? Arba štai jei ateitų iš pasaulio moteris, į pamaldas, su ryškia trumpa suknele, sauskarais, su grandinėlėmis, su žiedais, ir kažkas iš bažnyčios mokytojų, atsistojęs, taikydamas jai pacituotų, pavyzdžiui, patarlių 11 skyriaus 22 eilutę: tarsi aukso žiedas įvertas keuliais nukį yra graži moteris, neturinti sveikos nuovokos. Atseit nesupranti moteriškę, kaip reikia atrodyti, kaip rengtis reikia. Taigi jei po šių žodžių moteris įsižeis ir daugiau nebeteis, tai Jėzus šiam didžiam Biblijos cituotojui, žinotojui, kaip reikia rengtis, šiam pretenduotojui atsisėsti Jėzui iš dešinės, ką pasakys? Už šį pasididžiavimą, netaktiškumą, už šį nemandagumą, už šią tolerancijos stoką, tau, mielasis, teks atsisėsti ne arčiau manęs, bet arčiau šetono, kada šis degs ugnies ežere ilgiausiai už visus kitus. Taigi, jei tik tu dabar žinotum, kas tavęs laukia už tokį uolumą, už tokį va tiesos nešimą, už tokią va evangeliją, tu pasakytum: viešpatė, o galima man pakeisti bausmę? Kuo? Na, kad aš taip ilgai nedegčiau, geriau jau man dabar akmenį po kaklu ir jūros gelmes. Lengvesnė bausmė būtų. Bet pastebėkite, juk skęsti su akmeniu irgi netaip jau malonu yra. Taigi čia tokia mintis, kad kažkam būtų daug lengviau, geriau jau dabar skęsti už tokį elgesį, nei vėliau gauti tą bausmę, kurios jis nusipelnė. Taigi kas papiktintų? Suprantate, kokiu būdu? Tai yra bet kokiu pasididžiavimu, net mažiausiose, jo praiškose. Rytuose yra toks filosofas Sadi. Vienoje iš savo knygų jis pasakoja, kad būdamas jaunas, jis uoliai skaitė Koraną. Koranas – tai musulmonais laikoma šventa knyga. Taigi kartą naktį, kada visa šeimyna miegojo, o jo tėvas taisė batus, jis vėl taip sėdėjo ir kantriai skaitė šią knygą. Kol galų gale, baigęs užvertė ją ir su panieka, peržvelgęs visus miegančius, tarė: visi miega, nei vieno nėra norinčio Koraną paskaityti. O tėvas, išgirdęs šiuos žodžius, jam tai tarė: geriau ir tu miegotum, nei visiems priekaištautum. Manau, šis patarimas tikrai tiktų ir mums, kada mes pradedame cenzūruoti, žeminti, priekaištauti kitiems, kad jie netaip supranta kaip mes, kad jie vaikšto ne ten kur mes, kad jie skaito, žiūri ne tą ką mes. Jau geriau būtų, jei mes patys tokiu atveju mažiau žinotume, mažiau suprastume, prasčiau elgtumėmės, nei turėdami tokias dideles žinias, tokį teisingą supratimą ir tokį tyrą mokymą, visus to piktintume. Juk pastebėkite, kad ir mums juk lygiai taip pat yra nemalonu, kai mums kas nors perša, kiša, brunka savo teisingą supratimą, savo svarius argumentus ar ten nuomonę per prievartą. Mes su tokiais žmonėmis nenorime nei bendrauti, nei turėti kokių reikalų. Taigi lygiai tas pats yra ir su Jėzaus evangelija. Jei ji yra nešama kitiems su papiktinimais, su išdidumu, su ginčiais, ji yra ne Jėzaus evangelija, bet prakeikta šetono evangelija, kurią išgalvojo ir neša savo išdidumui patenkinti žmonės. Už tokį uolų, kabutėse evangelijos skelbimą, Jėzus sako: jūsų laukia ne dangus, bet geriausiu atveju, geriausiu, girnu akmuo po kaklu ir šaltos jūros gelmės. Ir toliau Jėzus sako, skaitau 7 eilutę: vargas pasauliui nuo papiktinimų. Papiktinimai tiesa neišvengiami, bet vargas tam žmogui, per kurį papiktinimas ateina. Kodėl parašyta vargas pasauliui nuo papiktinimų?
nes visas pasaulis yra prisipildęs protinguoliais, teisuoliais, išminčiais, žvaigždėmis, išsišokėliais. Tai yra tais, kurie visą laiką pretenduoja į aukštesnę padėtį, į aštresnį protą, į didesnius raumenis, į storesnę piniginę. Tai yra tais, kurie visą laiką siekia su kitais pasivaržyti, prieš kitus kažkuo pasirodyti. Štai pažvelkite, bažnyčios varžosi tarpusavyje, kuri teisesnė, kuri tikresnė, kuri gausesnė. Šalis, tautos, pešasi, kariauja, niekaip nepasidalina teritorijų. Partijos lenktyniauja, kuri geresnė. Vyras su žmona ginčiasi, kuris iš jų svarbesnis. Vaikai tarpusavyje, kuris stipresnis. Dainininkai, kuris papuolė į hitų dešimtuko pirmąją, o kuris tik į aštuntąją vietą. Aktoriai varžosi dėl Oskarų, dėl nominacijų, kas daugiau gaus. Sportininkai dėl medalių. Nuo kas nei balso, nei aktorinių gabumų neturi, tas nagus dvimetrinius užsiaugina ir tuo prieš visus didžiuojasi. O pas ką nagai neauga, lūžinėja, tas plaukus užsiaugina kilometrinius. Kam plaukai neauga plinka, tas garvežius su dantimis tampo. Kas tampyti nepajėgus, tas lėktuvą valgo. Ir sako, sekančiais metais iš ginkluotų pajėgų ruošiuosi tanką pasiimti ir tą suvalgysiu. Nuo kas dantų neturi. Ir pas ką plaukai neauga, tas nuspjauna 10 metrų ir visiems šaukia. O jūsgi taip negalit. Taigi vargas pasaulyje nuo papiktinimo, nuo išdidumo, nuo noro vienam prieš kitą pasirodyti. Juk šis noras išsikelti, sužybėti, kažkuo išsiskirti, sužadina kitose pavydą. Išaukia papiktinimus, dėl ko pasaulis yra pilnas nuskriaustųjų, užgautųjų, pažemintųjų, kurie savo raštu, norėdami kompensuoti savo nuoskaudas, taip pat puola žeminti, įžeidinėti pirmuosius. Yra toks purvo tvarumo dėsnis, kuris skelbia, jei nori ką nors nuvalyti, turi kažką ištepti. Kitaip tariant, jei nori save paaukštinti, turi kažką pažeminti. Bet gyvenimo praktikoje, taip kaip visi šio dėsnio laikosi, tai gaunasi, kad visi tampa pažemintais, purvinais, nuskriaustais ir nelaimingais. Taigi vargas pasauliui, nes jame bujoja, keroja būtent ši didžiavimosi, varžymosi, lenktyniavimo vienas prieš kitą dvasia. Bet labiausiai yra skaudu dėl to, kad šiame nesveikame lenktyniavime, šiame didžiavimosi, puikavimosi maratone dalyvauja tikintieji. Taip, tikintieji pretenduojantis į tiesos žinojimą, jie tame pačiame įsišokelių maratone, kieno kuri bažnyčia, kurią labiau perspjaus, ar apeiga, ar pranašystė, ar žiniomis, ar krikštais, ar pastatais, ar labdaringais darbais, nesvarbu kuo, nors ko nors, kad tik galėčiau pasakyti, o štai pas mus, o štai mes. Pradžios knygos 11 skyriuje pasakojama, kad po tvano žmonės norėdami save išgarsinti, nusprendė pastatyti gigantišką statinį, sakydami, pastatykime bokštą, pasidarykime savo vardą. Taigi taip ir šiandien, tie tikintieji, tos bažnyčios, kurios yra užsikrėtusios šią varžymosi maniją, šiandien sako lygiai tą patį. Pasidarykime savo vardą. Daugiau garsių renginių, daugiau reklamos, daugiau bukletų, pasakojančių, ką gero mes padarėme. Štai kokie mes šaunus. Ateikite tik pas mus. Mes ir jūs išmokysime būti tokiais pat išdidžiais, nepakančiais ir netaktiškais su tais, kurie dar neturi to, ką turime mes. Štai pastebėkite, noras mokytis, įgyti daugiau žinių, tai jau geras ir pagirtinas noras, ar netiesa? Bet pasakykite, kodėl šį norą stengiamasi patenkinti tokiu keistu būdu? Vietoj to, kad pasimokyti čia Lietuvoje, Pabaltyje, Rusijoje, kur mokslas apsieina 10 kartų pigiau nei vakaruose, kodėl siekiama, nors kaip nors, prasibrauti į vakarus arba į Ameriką? Na kas tas rusiškas diplomas? Ką jis čia reiškia?
o štai amerikoniškas, JAV, prestižinėme institute. Čia juk dažnai vyksta lygiai tas pats noras pasirodyti, pasididžiuoti. Arba štai visai neseniai laikraštyje skaičiau tokį straipsnį. Du sutuoktiniai atseit metė iššūkį visuomeniai. Jie nusprendė tuos pinigus, atrodo 3000 litų, kurie buvo skirti jų sutuoktuvėm, nešvaistyti baliams ar lėbavimui, bet paukoti juos savo miesto vaikų namams. Ir toliau ten jų nuotrauka įdėta, kaip jie perdoda tos pinigus. Iš tikrųjų, labdara yra didis ir taurus dalykas, tuo, manau, niekas nebejoja. Bet pasakykite, kodėl šio gero darbo nebuvo galima padaryti tyliai, be reklamos, be žurnalistų, taip kad niekas iš vis net nesužinotų, nuo ko ši auka yra. Kaip tai, kad niekas nesužinotų? O tai kas įvertins? Kas pagirs? Kaip tik reikia, kad visi pamatytų, išgirstų, kad tai būtų pavyzdžių kitiems. Atleiskite, bet tai pavyzdys kitiems ko? Kaip pasididžiuoti prieš tuos, kurie kelia balius? Juk čia tas pats išdidumas lenda. Anie kelia kuo didesnius, triukšmingesnius balius, kad pasirodytų prieš tuos, kurie tokių balių iškelti negali. O šie nekelia baliaus, pinigus paukoja, kad vėlgi pasirodytų prieš anos. Štai mes jūs vis tiek perspijojom. Argi ne taip gaunasi? Ir šią didingumo maniją yra užsikrėtęs kiekvienas iš mūsų. Ir todėl šis pasaulis yra varganas, beprotiškas. Nes kaip maži vaikai, žmonės lipa vieni kitiems ant galvos. Nesvarbu kuo. Pažvelkite. Pas ką raumenys dideli, tas tituluoja save, mis bicepsas. Pas ką krūtinė didelė, tamis biustas. Pas ką kojos nuo ausų auga, tamis kojos. O pas ką nei krūtinės, nei kojų, nei liemens nėra, ta vis tiek mis, ji mis gracija. Arba štai pastebėkite, anksčiau buvo rašytojai, Tolstojus, Puškinas, Šekspyras ir jų knygos buvo ne bestselleriai. Dabargi, kaip ne knyga, tai bestselleris, kaip ne filmas, taip superhitas, visas pasaulis taiga prisipildė talentais, žvaigždėmis. Taigi šis noras, nors ko nors, įrodyti savo vertę, nors ko nors pažeminti savo žemintojus, noras, nors ko nors juos aplenkti, jis gimdo papiktinimus, provokuoja varžymus į kitus, dėl ko šiame pasaulyje niekada nebus ramybės ir dieviško džiaugsmo, nes čia visą laiką vyks kova, kova, kuris skelbia, kad išlieka stipriausias. Taigi vargas pasaulyje nuo papiktinimo. Bet Jėzus sako, šie papiktinimai neišvengiami, jie turi ateiti. Kodėl? Kam? Kad mes, kada mus žemina, niekina, nesupranta, provokuoja, laiko nevertais, išmoktume nesipiktinti, nekeršyti, nepavydėti, neatsakinėti tuo pačiu, nepulti varžytis, nesistengti įrodyti, kad aš už tave vis tiek esu geresnis. Juk pamastykite, jei jūs kas pavadino kvailiu, šiukšle, ar ten žemės kirmelę, argi verta dėl to įsižeisti, piktis, argi dėl to, kad jūs tai pavadino, tokiu tapote, juk ne, ar netiesa? Bet štai, jei jūs pulsite gintis, aiškinti, įrodinėti, kad jūs protingas, tai atleiskite, bet iš šono žiūrint, iš tikro jūs žmonės palaikys kvailiu. Ir ne tik jūs, bet ir ta, kuris ant jūsų taip sakė. Žmonės paprastai apie du tokius besiginčiančius ir vienas kitam atlapus plėšančius teisuolius sako, atitiko kirvis kotą, jie vienas kito verti yra. Todėl Jėzus mums ir sako, ateikite pas mane ir mokykitės iš manęs, nes aš esu romus ir nuolankios širdies. Aš jums parodysiu, kaip ištrūkti iš šio beprotnamio, iš jo užburto lenktyniavimo rato. Pasakykite, su kuo Jėzus eis lenktyniauti? Štai ateis kas nors pas Jėzus su bicepsais, kaip Švarcnegerį ir pasakys, ei tu per karelį, kaip tu atrodai? Pažiūrėk, kaip tikras vyras turi atrodyti. Ir ką?
Jėzus mes žmonės yra iš tango kilnoti, kad savo pranašumą prieš jį parodytų? Sutikite, kad neis, bet jis ką padarys? Jis priims šį žmogų, pasidžiaugs jo bicepsais, o šis, matydamas, kad Jėzus jam nekonkurentas, nes jaus pažemintų, jausis suprastų ir galbūt panorės ir susidraugauti su juo. Todėl Jėzus ir sako, ateikite ir mokykitės iš manęs. Mokykitės priimti žmogų be pretenzijų, be noro pasivaržyti. Ateikite ir paimkite mano naštą. Tai yra kryžių, ant kurio kryžiuotumėte savo savimeilę, išdidumą. Nesistenkite kitiems įrodyti, kad jūs esate kažkas. Sutikite, kad jūs kvailys, jei jūs tai pavadino. Pasakė, kad nuo jūsų dvokia. Pasakykite atsiprašau, aš to nusiprausiu. Ir eikite nusiprauskite, tylėdami, neįrodinėdami, kad nuo jo galbūt dar bjauriau neša. Taigi papiktinimai neišvengiami. Ir apaštalas Jokūbas savo laiško pirmajame skyriuje sako, laikykite broliai, tai tikrų džiaugsmu, kada pakliuvate į visokius išmėginimus, nes tai gimdo jumise kantrybė. Tai yra bet koks noras kitų mus pažeminti, sugundyti, išprovokuoti mus ginčui, turi paskatinti mus nepasiduoti šiai provokacijai, neatsiduoti kūno norui apsiginti, bet nukryžiavus, numarinus šį norą, atsiduoti Dievo valiai, kitaip tariant, pasielgti taip, kaip elgtųsi Jėzus. O iš čia ir troškimas suprasti kitą žmogų, ir siekimas suprasti jo charakterio savybės, tai ir pastangos, kalbant atsižvelgti į šio žmogaus nuotaiką, į laiką, aplinkybės, į dvasinę jo būklę. Tai nuolatinis siekimas, numatyti savo veiksmų, žodžių, gestų, reakcijos pasekmes. Tai sugebėjimas išklausyti pašnekovą, nepertraukinėjant jo. Tai sugebėjimas, ką nors vertinant ar išsakant, nebūti šiurkščiu, ne vietoj kategorišku. Tai noras priimti šį mažą žmogų kaip didesnį, be papiktinimų. Tai noras parodyti savo elgesiu, žodžiais, veido išraišką, jam dėmesį ir meilę. Taigi papiktinimai neišvengiami, bet tęsia toliau Jėzus. Vargas tam žmogui, per kurį papiktinimas ateina. Tai yra, jei bažnyčioje, namuose ar darbe mes kalbame su žmonėmis monologu, pamokančiu, pakeltu ar susierzinusiu tonu, jei žmogų nuolat cenzūruojame, drausminame, spaudžiame, priekaištaujame, jei kalbame su juo, kaip prižiūrėtojas, kad kalbasi su kaliniu, arba kaip ministras, su protiškai atsilikusiu, tai mes tokiu savo elgesiu kitus nuolat piktiname, provokuojame kivirčams, nesantakai. Dėl ko sako Jėzus, vargas tokiam žmogui, vargas tokiam tikinčiajam. Taigi jei po krikšto vyras grįžęs namo pradėtų prikaišyti žmonai, kad ši dar neprimė Jėzaus, kad jis skaito, žiūri ne tą, jei pradėtų spausti ją galvoti taip, kaip galvoja jis, jei pradėtų temti ją į pamaldas, statyti ultimatumus, ignoruoti jos interesus, kritikuoti jos išvaizdą, tai Jėzus tokiam tikinčiajam sako, vargas jam, nes jis jau eina, nebe siaurų tikėjimo, savęs atsižadėjimo, nuolankumo keliu, bet pasuko plačiu, išdidumo, papiktinimo vieškeliu. Tas pats jei baptistas ateis pas charizmatą, arba Jehovos liudytojas pas adventistą, arba atbulai, ar panašiai. Ir ten jis bus nepriimtas kaip brolis, kaip brangus draugas, jei juo ten nebūtų pasidžiaugta, jei jis ten nebūtų sušildytas, išklausytas, bet būtų papiktintas, tai yra, jei jo priėmimas prasidėtų nuo žydinėjimų, nuo pamokymų, nuo įrodinėjimų, kad jis pasiklydęs, kad jis dar nepilnoje tiesoje, kuri yra atverta mums, tai Jėzus sako, vargas tokiai bendruomeniai, mano dvasios tokioje nėra. Juk pastebėkite, štai mažas vaikas, eina pas mus krypuodamas, painiodamasis, griuvinėdamas, mes juk nesakom jam, jei tu žiupli,
Ko čia svirduliuoji dabar kaip prisilupęs? Tiesiai, tiesiai reikia eiti. Juk mes džiaugiamės juo, kad jis iš vis pirmų žingsnių žengia. Arba jei vaikas sako. Ma, a, ma, niam būte bauda. Žiū, kokia žifara. Mes juk nepriekaištaujam jam. Na kaip tu čia dabar slibizavoji? Kasgi taip žodžius kraipo? Reikia sakyti aiškiai, teisingai. Būti ar brodas, žirafa. Aišku tau? Mes juk priimam jį. Ir su šiuo būte bodu. Ir džiaugiamės, kad jis jau sako, kad gal ir neteisingai žifara. Juk džiaugiamės. Juk priimam jį, ar netiesa? Taigi ir šį baptistą, kataliką, liuteroną, kuris atėjo pas mus, ar netgi satanistą, jei jis atėjo, kaip reikia priimti, kad nepapiktinti, nepaskatinti jo ginčytis, varžyti su mumis? Broli, nes mes visi broliai esame, visi nusidėjome prieš Dievą ir visi stokojame jo garbės. Broli, tu sąžiningai prisipažįsti, kad netiki Jėzumi ir už tai aš tave gerbiu, kadangi daugelis krikščionių sako, kad jie tiki Jėzumi, bet savo elgesiu parodo, kad jie yra greičiau ne Jėzaus, bet būtent šetono pasiekėjai. Nes jie meluoja, didžiuojasi, apkalbinėja, priekaištauja, kitus žemina. O tu štai, sąžiningai prisipažįsti. Ir už šį sąžiningumą aš tave gerbiu. Nes sąžiningumas šiaip jau yra Jėzaus charakterio savybė. Galbūt kas nors mano, kad su satanistais, su ateistais, su kalėjimšikais, su jais nebeverta kalbėtis, jų nebeverta priiminėti, nes jie juk vis tiek pražuvę žmonės. Bet pasakykite, argi pas kiekvieną žmogų, kad ir kaip žemai jis nebūtų puolęs, nėra nors kropelytės sąžinės, per kurią su juo šnekasi Dievas. Juk Dievas, pastebėkite, neatstumė nei vieno. Kartą vienas mano draugas kalbėjosi kalėjime su nuteistaisiais. Ir štai atsistojo vienas kalinys, turintis kelis ilgalaikius teistumus, visas išsitatūravęs lyg velykinis kiaušinis ir sako, tu sakai, kad mes galime pasikeisti? Nesąmonė. Štai aš jau uždariau savo visus kelius iki tokį gyvenimą. Sąžinės pas mane nebeliko. Aš jau nebegaliu pasikeisti. O tas jam ir sako, jei aš tau dabar duočiau kūdikį ir peilį, ar tu galėtum šį mažą kūdikį šaltakraujiškai papjauti? Tas susiraukė ir sušuko. Aš tau ką, banditas ar ką? Taigi šis pavyzdys ir kiti panašus į jį, kada žmonės į žemiausių visuomenės sluoksnių ateina pas Dievą, atgailauja ir Dievo malonės dėka keičiasi. Apie ką mums sako? Kad jei nuo žmogaus nusisuko visi ir jį visi laiko beviltišku, nepataisomu, tai Dievas sako, aš jo nepalikau, kol jis gyvas, aš jį gelbėsiu, kviesiu atgailai, priiminėsiu jį tokį, koks jis yra. Ir skatinsiu su meilė susimastyti ir keistis. Ir pastebėkite, kad prie šito Dievas nesako, aš jį vesiu prie savęs priekaištaudamas, gazdindamas, prievartaudamas, versdamas ar papiktindamas. Ne, ir dar kartą ne. Dievas sako, aš siunčiu saulės šilumą ir blogiems ir geriems, ir atgaivinu lietumi ir tikinčius ir netikinčius, ir adventistus, ir katalikus, ir baptistus, ir satanistus. Aš rūpinuosi jumis visais vienodai ir visiems suteikiu vienodą šansą priimus mano sūnaus auką išsilaisvinti nuo nuodėmės kaltės, priimus jų gyvenimą išsilaisvinti nuo nuodėmės vergovės ir ateityje, jam atėjus antrą kartą į žemę, išsilaisvinti nuo nuodėmingos prigimties, nuo gendančio, mirštančio kūną. Taigi Dievas mūsų visus myli ir jis nenori, kad kas žūtų, bet kad visi turėtų amžinai gyvenimą. Ir todėl jis dabar mums sako, mūsų įspėja, kad vargas bus tam žmogui, per kurį papiktinimai ateina į pasaulį. Jis tai sako tam, kad mes vis dar turėtume galimybę susimastyti, atgailauti ir keistis. Ir toliau 8 ir 9 eilutėje parašyta. Jei tavo ranka ar koja gunda tave nusidėti, nukirsk ją ir mesk šalin.
geriau tau sužalotam ar raišam įeiti į gyvenimą, negu su abiem rankom arba abiem kojom būti įmestam į amžinąją ugnį. Ir jeigu tavo akis gundo tave, išlupk ją ir mesk šalin. Tau geriau vieną akį įeiti į gyvenimą, negu su abiem akim būti įmestam į pragaro ugnį. Taigi jei mus kas suerzino, savo kvaila ar įkyria šneka, ir mums dėl to kilo noras žvilgsniu, išstatytą ar trypsinčią koją, parodyti, kad jis nusišneka, ir paniekinamai su ranka į tokį žmogų numoti, ar ten pasukti pirštu aplink smilkinį parodant, tau už kvailystes, nusipeizėjai, eik iš čia. Ir tuo jį papiktinti, tai Jėzus sako, geriau tu išvis, be kojų, be rankų ir be akių būtum, nei turėdamas viską, kitus žemintum ir provokuotum juos kivirčams. Pastebėkite, išsakydamas šį palyginimą, ką Jėzus norėjo, kad mes suprastume? Kad žmogų mes galime papiktinti, bet kokią nuodėmę, silpnybę ar ydą esančią mumise. Štai šios nuodėmės, silpnybės ydos čia ir yra simboliškai pavaizduotos ranka, koja ir akimis, su kuriomis kaip Jėzus mus kviečia pasielgti. Tai yra, jei tavyje kilo noras, ką pažeminti ranka, tai su šiuo noru, pastebėkite, ne su ranka, kadangi sutikite, kad ir pasužalota neturinti ranko žmogų, bet sakykime turinti protezą, gali kilti lygiai toks pats noras. Taigi su šiuo ydingu, nuodėmingu noru, ką sako Jėzus padarykite? Išraukite, nukryžiuokite jį. O jei pas jūs kils noras, ką apkalbėti, ar paniekinamai, ką išsakyti liežuviu, tai ką vėl su šiuo noru padarykite? Išraukite jį, numarinkite šį norą, neleiskite jam savyje padaryti juodo darbo, vedančio jūs į mirtį. Laiške romiečiam 6 skyriuje, 12 ir 13 eilutėje yra pasakyta. Taigi, tegu nebeviešpatauja jūsų mirtingame kūne nuodėmė, kad vėl nepasiduotumėte jos geismams ir neduokite nuodėmiai savo kūno sanarių kaip nedorybės ginklų, bet paveskite Dievui save kaip iš mirusiųjų atgyjusius ir savo sanarius kaip teisumo ginklus. Taigi paveskite savo rankas, kojas, akis ne papiktinimams, bet Dievo meilės išreiškimui kitiems. Ir dar vieną rašto vietą noriu paskaityti. Tai Jokūbo 4 skyriaus 7 eilutė. Čia parašyta. Taigi būkite klusnus Dievui, priešinkitės velniui, ir jis bėgs nuo jūsų. Tai yra Jėzus, čia mums duoda pažadą, kad jei mes paklusime Dievui, kokiu būdu? Pasipriešindami velniui. Kaip pasipriešindami? Marindami, kryžiuodami nuodėmingus ydingus norus, kilusius mumise. Tai mes tuo įgysime ką? Laisvę nuo šių norų bei pergalės prieš juos džiaugsmą, kadangi pasakyta, kad velnės neeis nuo mūsų, bet jis bėgs nuo mūsų. Kitaip tariant, priešindamiesi gundytojui, mes išsaugosime savo sielas ir savo rankas bei kojas amžinybei. Ir toliau, Mato 18 skyriaus 10 eilutėje parašyta. Žiūrėkite, kad nepaniekintumėte nei vieno šitų mažutėlių. Nesakau jums, jų angelai danguje visuomet regi mano dangiškojo tėvo veidą. Taigi jei mes žvelgdami į žmogų ar bendraudami su juo, pamatėme, kad jis yra kažko mažas, niekingas, tai mums jį reikia neatstumti, sako Jėzus, nepaniekinti, bet tuo labiau priimti. Nes juos kas priima? Pažvelkite, čia parašyta, kad ką jie turi? Angelus, ar netiesa? Pastebėkite, neretai mes galvojame, kad tik mes turime Jėzaus angelus, o tie, kurie mūsų akise yra kažko maži, tėte turi šetono angelus. Apie juos mes taip ir sakome, velnių jie yra prisiryje. Bet Jėzus čia sako, kad ir jie,
šie neprotingi, nekultūringi nusidėjėliai, jie taip pat turi dieviškus angelus, kurie kokį darbą atlieka, priima, rūpinasi, saugo, gelbėja juos. Atkreipkite dėmesį, kad šie Dievo angelai, būdami nesulyginamai protingesni už mus, geresni, skaistesni ir teisesni, jie nežemina, neatstumia, nepaniekina šio mažo mūsų supratimų žmogaus, bet jį priima. O mes dažnai savo netikusių elgesių, atsinešimu tam žmogui, parodome, kad mes save laikome teisesniais, geresniais net už angelus. Todėl Jėzus ir sako, žiūrėkite, stebėkite, analizuokite savo elgesį, kad jo nepaniekintumėte nei vieno šių mažutėlių, nes jų angelai danguje visuomet regi mano tėvo veidą. Ką reiškia regi mano tėvo veidą? Tai yra šie angelai atskrenda pa šį mažą, žemai puolusi, visus niekinanti, burnojanti, na sakykim pasdvokianti, apsiseilėjusi girtuoklį ir ką daro? Su juo kalbasi, siunčia jam mintis, kad gal jau laikas baigti su gerimu. Jis jį saugo, juo rūpinasi ir vis vilėsi, kad gal dar pasitaisys, o po to skrenda pas Dievą ir pasakoja jam apie jį. O Dievas klausė, na kaip ten tas mano mažylis laikosi, už kurį aš savo sūnų atidaviau, ar dar geria? Angelas atsako, vis dar geria. Na o retsykiais, ar nors kartais jis gailisi? Taip, retsykiais gailisi. Na tai tu skrisk vėl pas jį, pabandyk dar kartelį pasišnekėti su juo, pasirūpink juo, priimk, sušildyk jį, o gal atsileis. O gal susimastys, o gal dar atgailaus, skris, kol jis gyvas, yra vilties, kad jis pasikeis. Aišku, gal ten ne visai yra taip, kaip aš čia pavaizdavau, bet principas priimti, o ne paniekinti, yra būtent toks. Ir toliau 11 eilutėje skaitome. Nes žmogaus sūnus atėjo surasti ir išgelbėti pražuvusį jį. Tai yra ta, kurį mes laikome pražuvusiu, kurį laikome nebevertų dėmesio, į kurį jau seniai visi ranka numojo ir sako, šito kuproto jau ir grabo lenta nebeištiesins. Bet būtent šito pražuvusiojo, Jėzus sako, aš ir atėjau gelbėti. O ką neretai mes atsakome į tai Jėzui? Viešpatė, kam su juo tasytės? Ką geresnių? Protingesnių, kultūringesnių, geriau kvepiančių nėra? Yra. Bet būtent šiam, mažiausiam, labiausiai sergančiam, žemiausiai puolusiam, pražuvusiam, reikia daugiausiai dėmesio ir mūsų pagalbos. Būtent jam reikia parodyti daugiausiai supratimo, šilumos, meilės, o ne badant pirštais, niekinti ir aiškinti, koks jis yra neprotingas ir kaip žemai jis yra puolęs. Gal jis ir nesuvokia, kad jis puolės. Gal jis nesuvokia, kad jis neteisus. Bet jei mes, šį degraduojantį, smunkantį, dar damušinėjom savo netaktiškų, iš didžių elgesių, tai pasakykite, kaip jam pasitaisyti, kaip jam pasikelti. Meilės. Galima išmokyti tik meilę. Nuolankumo. Galima išmokyti tik nuolankumu. O pikčiu, priekaištais, paniekinimais mes galime išmokyti kitą, tik iš didumo ir neapykantos. Taigi Jėzus atėjo išgelbėti pražuvusiuosius. Tai yra tuos, kurie yra kažko maži mūsų akise. Ir dar Jėzus atėjo išgelbėti mus, jei mes laikome save mažais, pražuvusiais Jėzaus akise. Kadangi jei mes laikom save teisiais, išgelbėtais, vertais dangaus, tai Jėzus parašyta, neteis mūsų gelbėti, nes jis atėjo gelbėti, pražuvusiuosius. Žinote, jei mes pradedame laikyti save pilnai pažinusiais tiesą, pilnai priėmusiais Jėzų, jau šventais, jau išgelbėtais, jau esančiai šviesoje, tai mes tampame panašus į šio pasaulio kunigaikštį Šetoną, kuris pirmas pareiškia visiems,
kad jis jau pasiekė tokį šventumą, tokį pažinimą, kad prilygsta savo išmintimi pačiam Dievui, dėl ko jis vėliau pradėjo laikyti save nebeklystančiu, nebegalinčiu pulti ir todėl sugebančiu pilnai apsieiti be Dievo, be jo moralės principų. Bet Jėzus faktinai mums čia sako, kad jei kas laiko save vertu išgelbėjimo, o tai pasireiškia, kada žmogus kažkuo pradeda save aukštinti ir žeminti kitus, tas ateityje bus pražudytas. O kas laiko save vertu mirties, tas bus išgelbėtas. Luko Evangelijos 18 skyriuje 14 eilutėje taip ir parašyta. Kiekvienas, kuris save aukština, bus pažemintas, o kuris save žemina, bus išaukštintas. Taigi, o pagal šį principą pamastykite, kuri bažnyčia antrojo Kristaus ateimo metu bus išgelbėta, o kuri pražudyta. Pastebėkite, kad tos bažnyčios, kurios šiandien apie save sako taip, kaip apie save, kad sako prieškimo knygos 18 skyriuje, 7 eilutėje didžioji paleistuvė Babelė, susilauks lygiai tokio pat likimo, kaip ir ji. O ši Babelė apie save sako, aš sėdžiu kaip karalienė, nesu našlė ir liudesio nematysiu. Tai yra, aš jau tikrai esu išgelbėta, aš nepražuvėlė, todėl aš jaučiuosi kaip karalienė tarp kitų. Galiu būti rami, nes man niekas negresė. Taip kaip aš daug žinau ir esu teisi, tai galiu kitiems nurodinėti, kas yra teisinga, o kas ne. Aš galiu smerkti tuos, kurie yra nesu manimi, ir priekaištauti tiems, kurie nėra tokie geri kaip aš. Ir aš nesu našlė, kadangi turiu jaunikį Jėzų, kuris ateis pasiimti būtent manęs. Ir vargo, aš tikrai nematysiu, nes ateity manęs laukia juk ne teismas, bet garbės vainikai, bei vestuvinė puota, kurioje man Jėzus jau seniai paruošė vietą šalia savęs. Tačiau toliau, 8 eilutėje ten yra parašyta. Bet vieną dieną jie apniks negandos, mirtis, gedulas, badas. Ir ji bus sudeginta ugnimi. O su ja vadinasi ir kas bus sudeginta? Ir tos bažnyčios, bei tie tikintieji, kurie buvo apie save tokios pat geros nuomonės, kad jie jau yra tiesoje, jau pilnai primė Jėzų, jau yra pilnai atgimę, daug daro gero ir todėl yra verti būti išgelbėtais. Patarlių 29 skyriuje 23 eilutėje parašyta. Žmogaus išdidumas pražudo jį, o pasižeminantieji susilauks pagarbos. Kodėl? Nes žmogaus sūnus atėjo surasti ir išgelbėti pražuvusį jį. Ne išgelbėta jį, bet pražuvusį jį. Ir toliau Jėzus 12 eilutėje tęsia. Kaip jums atrodo, jei kas turėtų 100 avių ir viena nuklysto, argi jis nepaliktų 99 kalnuose ir neitų ieškoti nuklydusios?